paskutinis sekundės ir Donatas Sabeckis, kuris dabar nepataiko. Sabeckis pelnė 5 taškus, o čia dėjimas per varžovą Vaidas Šeputaitis per Donatą Sabeckį. Ant suliuko. Tokas Gidraitis apčiau krepšio. O, wow. Drew Gordono galingas šuolis, kaip jo brolis, taip ir jis pats. Štai taip, epizodo pakartojimas. Oro karaliaus reputaciją patvirtina. Ir jau kitame krašte. Šulskis. Vėl ištarpytas Šiaulių gynybą. Diksas iš toli netaikliai, o čia Aaronas Vestas. Taip pasismagina dabar Aaronas Vestas. Dabar jau šis dėjimas turbūt yra numeris vienas šiuose rungtynėse. Gerinamas. O Vasilis pataiko iš toli. Komandas skiria tik 2 taškai. Martynas Echodas. Taip, taip. Atkeršyje dabar galima sakyti Aaronui Vestui. 2 puikus dėjimai išpilti. Mūsų panevėžiečiams, Mindaugas Lukauskis atitrūksta nuo Arvido Šikšniaus. Meta per Vytauto Šarakauską, dar netgi palieka sekundžių Neptūnui. Larry Drew. Oi. Užsižaidė Larry Drew, bet vis tiek pataiko. Sveteras Neptūno žaidžia per ribų. Super sudėtingas Larry Drew antrojo metimas ir tikrai atrodė, kad perlaikė kamuolį ir pasistatė save į blogą padėtį, bet čia nei Janavičius, nei Lukauskis nesutrukdo Larry Drew, jo tritaškis baigė pirmąją rungtynių pusę ir Neptūnas pirmauja 46-25. Like and share.